Labas vakaras, ką matėte vienos komandos dominavimą, labai aišku. Nebejotina pergalė, sveikinimai Žalgiriui. Manau, jeigu tu gynybai tiek darai klaidų taktinių, ką mes šiandien padarėm pačioj pradžioj, ir tu Žalgiriui leidi pelnyti lengvus taškus ir leidi jiems padaryti persvarą, yra be galo sunku žaisti su jais. Kitoj pusėj polime, jeigu susikuriam kažkokias laisvesnės arba laisvas situacijas, mūsų turi būti jų išnaudojimas praktiškai 100%, nes tų situacijų tikrai nėra daug prie jų agresyvos gynybos. Gal truputį pradžioj mus per daug išmušė, tai žinojome, kaip žaidė ir nesenai žaidėme ir atrodo buvom pasiruošę, tačiau ta agresyvi gynyba, kur mes nesugebėjome jos išnaudoti, atsistoti prie baudų metimo linijos. Pirmoji pusė metėme berods 8, duodas jie 17, tai čia blogai. Tiek. Klausimų? Žalgiris pirmoji pusėje dominavo polime rinkdamas taškus iš baudos aikštelės. Žvelgiant į ateitį, kaip atkirsti Žalgirio priekinę liniją nuo šitų taškų, nes akivaizdu, kad bandys naudotis toliau žalgiriečiai tuo. Turėjom minčių ir bandėm daryti kai kuriuose situacijose kitaip, nei darėme, tačiau paprasčiausiai tai yra, kaip tu sistemoje darai, tai turi būti 3 ar 4, jeigu įtraukti žmonės, tai turi kiekvienas padaryti savo darbą nepriekaištingai. Mums vis pritrūkdavo to vieno žingsnio, vienos rankos buvimo ten, kur reikia, perdavimo linijoje ir čia buvo. Taip, Žalgiris turi tą jėgą po krepšiu ir jie bando su mumis išnaudoti. Taip, kad bandysime ieškoti tų variantų kitų. Ar tai ta agresyvi Žalgirio gynyba išmušė galbūt gynėjus iš pradžių, dėl ko, ar pats puolimas? Jūs patys matėt, kaip buvo situacijos tokios, kad mes negalėdavom įeiti į derinį. Negalėdome pirmo perdavimo padaryti. Ir čia buvo pirmoji pusė didžiausia mūsų problema. Vienu metu, ypač kur iš 4 berods situacijų, 3 situacijose mes neėjome į derinį, nepadarydami pirmo perdavimo. Čia buvo didžiausia mūsų problema, bet Žalgiris nuo pradžių diktavo tokias sąlygas diktavo, tiesiog leido tą žaisti, kietą žaidimą. Treneri, Žalgiris dominavo baudos aikštelė, tai kaip manote, kokiu galėtų imtis Neptūnas vaistų, kad kitos rungtynėse ta situacija pasikeistų? Kokį nors baseiną padarysim, pripilsim iš jūros vandens. Gal jį kris, gal ne. Kaip sakau, čia yra komandinė gynyba. Pirmiausia, yra individuali, taip. Taip, jie turi tikrai didelę persvarą ir įvairiose pozicijose ir taip toliau. Taip, kad, sakau, čia pirmiausia individuali gynyba, po to komandinė, o čia bandysim ką nors sugalvoti komandiškai, kaip tą. Bandysim spręsti tą problemą kažkokiu būdu. Bandėm šiose rungtynėse, manėme, kad susitvarkysim su kai kuriais žaidėjais, bet didelės pagalbos, su kai kuriais norėjom daugiau padėti, bet kaip matot, nepavyko. Ar jūsų akimis komanda prilygo Žalgiriui, sakykime taip, energiją, tą agresiją, nes matėm, Žalgiris labai agresyvus buvo? Ne. Klausykit, jūs matot jau tų rungtynių begalę LKL, Žalgiris žaidžia su ne tik su mumis, su kitom komandom ir taip toliau. Žalgiris kuo išsiskiria? Pirmas dalykas savo meistriškumu, antras dalykas savo greičiais. Nes tai yra Eurolygos komanda ir tai yra greičiai visai kiti, nei mes tarkim žaidžiame, nei kitos komandos žaidžia. Taip, tu turi su jais rizikuoti, ta rizika turi pasiteisinti ir pats turi turėti dar ir sėkmės. Taip, kad čia viskas, taip yra su jais žaidžiant.